Sveiki. Ekspertai Live tiesiogiai, laida 2+. Aš esu Dmitrij Glaskov. Šiandien yra 204 metų, gegužės 2 diena. Laida bus neilga, bet trumpa. Aš nesu nei diktorius, nei vedėjas, bet nematomas priešas mūsų kolektyvo veikloje daro savo kolektyvas. Tad jums teks atkentėti mane, nepykit. Einen Maidan in der ganzen Ukraine schaffen. Kaip visi gerai žinome, Lietuva atšventė savo buvimo Europos Sąjungoje 20-metį. Šią progą Lietuva pasveikino Europos komisijos pirmininkė, visų bendrijos komisarų vadovė Uršula von der Leyen. Sveikinimo kalboje moteris pažymėjo, kad Lietuva visada buvo ir bus Europos Sąjungos širdyje. Ir čia man kyla klausimas. Kaip žinoma, tuo pačiu metu su Lietuva į Europos Sąjungą taip pat buvo priimta ir Čekija, ir Estija, ir Kipras, ir Latvija, ir Lenkija, ir Malta, ir Slovakija, ir Slovenija, ir Vengrija. Kurie Europos vietoje širdyje, plaučiuose, inkstuose, kepenyse, ar kokiuose kitose raumenyse ar yra aukščiau minėtos šalis? Nes neskalbime, kokias sveikinimo kalbas Europos komisarų lyderė sakė Čekijai, Estijai, Kiprui, Latvijai, Lenkijai, Maltai, Slovakijai, Slovenijai ir Vengrijai. Pasiklausykim komisarų vadovės dar kartą ir pasidžiaukime mūsų pergalę. Lygiai prieš 20 metų Lietuva įstojo į Europos Sąjungą. Narystė bendrijoje vienas reikšmingiausių Lietuvos politinių ir ekonominių sprendimų, nulėmusių valstybės pažangą. Sveikindama Lietuvą su narystės 20-mečiu, Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen sako, esate įkvepiantis pavyzdys visiems europiečiams. Lietuva sustiprino Europą, o Europa sustiprino Lietuvą. Dear people of Lithuania, 20 years ago today. Brangus Lietuvos žmonės, šią dieną prieš 20 metų mūsų šeima pagaliau susijungė bendruose namuose. Lietuva visada buvo ir yra Europos širdyje, bet geležinė uždanga mus įskyrė. Tada su Baltijos keliu ir sąjūdžiu jūs atkovojote savo laisvę. O prieš 20 metų pasirinkote Europą. Nuo tada matote, kaip jūsų šalis keičiasi į gerą, o jums tapus valstybė nare, geresnė tapo ir Europos Sąjunga. Pasidžiaugime, o dabar prisiminkime, kas liks iš Lietuvos jau mažiau negu po 100 metų. O aš noriu ypatingai palinkėti jauniems žmonėms, matykite pasaulį be sienų. Po 100 metų Lietuva išnyks. Bet tas išnyks, tai dvejos galimybės. Jei žmonės pyksis, tai neliks gyvybės. O jei draugaus, tai sienų nebeliks. Visa žmonija, kaip vienas kūnas, be sienų, susikalbanti ir gyvenanti žmonišką gyvenimą, kurį minėjo profesorius. Nes žmoniškas gyvenimas, tai ne kovos. Žmoniškas gyvenimas, tai kūryba. Valstybės vadovas Vytautas Landsbergis atsakė į klausimą, kaip pasikeitė Lietuva per 20-metį, kai tapo Europos Sąjungos narė. Landsbergis neslėpė, kad tie, kurie Lietuvoje yra prie valdžios, gyvena labai gerai ir jie yra teisūs. Gerbiamasis profesoriau, minime Lietuvos narystės Europos Sąjungoje 20-metį. Kaip per tą 10-metį pasikeitė Lietuva? Vieni vis dažniau pasako labai keistą matymą, kad dar taip gerai ir taip saugiai ir net taip gerai Lietuva niekada negyveno. O kiti, kuriems rūpi prasibrauti valdžią, šaukte šaukia, kad dar taip blogai niekada nebuvo. Kaip dabar, kai Šimonytė ar ten kažkas viskas sugadino. Nu tai, nu čia... Ne tai, kad skonio dalykas, bet intereso dalykas. Bet tiem žmonės, kurie sako, kad gerai, daug dieve, kad tik tai nesugriautų, tai tie žmonės teisūs yra. Teisėsauga dėl grasinimų nužudyti kandidatą į prezidentus Eduardą Vaitkų priėmė sprendimą nepradėti iki teisminio tyrimo. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato Kauno miesto Nemuno policijos komisariato antrojo veiklos skyriaus vyriausias tyrėjas Darius Bražinskas pranešė, kad nėra jokių galimybių pradėti ikiteisminį tyrimą.
Artėjant karui, mokėmės iš taikos meto pereiti į karo metą. To išmokti privalu visiems, kad kai prasidės karas, žinotume, ką reikia daryti. Į mokymus pakviesti rezervo kariai susirinko į pratybas per kūno griausmas. Vienose didžiausių kariuomenės pratybų mokamosi pereiti iš taikos meto į karo. Paskelbus mobilizaciją į kariuomenę pakartoti mokymų atvyko 1,5 tūkstančio rezervo karių. Vilniaus Viršuliškių ir Kauno Palemono mikrorajonuose įvesta komendanto valanda. Rezervo kariai pratybose praleis iki 3 savaičių. Norėjau ir nenorėjau. Kodėl nenorėjau? Net nežinau. Tie, kurie galbūt ir piktybiškai vengia, nenori ateiti ir nesusisiekia, tai be abejo yra numatyta administracinė atsakomybė. Baudas yra nuo 60 eurų iki 450. Pratybose per kūno griausmas kariuomenė ir valstybės institucijos treniruojasi pereiti iš taikos į karo metą. Žmonės klausia, ukrainiečius Lietuvoje surinkinės panašiai, kaip surinkinėja Ukrainoje? Gali būti, kad panašiai. Kada susirinkinėjimas prasidės, tada ir pamatysime. Priminu, kad migracijos departamento lyderė Evelina Gudzinskaitė yra patvirtinus, kad turi visus mūsų šalyje esančių ukrainiečių duomenis ir jei reikėtų tokią masinę gražinimo operaciją, tikrai galima būtų suorganizuoti. O gerovės valstybės kūrėjas Gitanas Nausėda taip pat nestokoja ryžto. Pasak vyriškio, ukrainiečiai iš Lietuvos privalo būti grąžinti Ukrainai. Ypač, kai šiuo metu Ukrainai stinga ginklų. Ukrainos vyrų grąžinimas į Ukrainą tam, kad jie galėtų būti mobilizuoti. Ar Lietuva turėtų ieškoti galimybių tą padaryti? Ukraina turi turėti savo mobilizacijos planus, kadangi po prezidento rinkimų Rusijoje akivaizdu, kad Rusijos visuomenė bus nauja mobilizacijos banga. Ir šiandien dėja jėgos yra nelygas, ypatingai tomis aplinkybėmis, kai Ukrainai stinga ginklų. Todėl Ukraina turi turėti galimybes ir instrumentus tiesiog pakviesti savo jaunus vyrus, atlikti savo pareigai tėviniai. Tai Lietuva turėtų ieškoti tokios galimybės gražinti tos vyrus? Mes turime bendradarbiauti su Ukraina visomis prasmėmis. Stinga ginklų, tai bent gyvos jėgos bus. Na, o laidos pabaigoje priminu, kad susikūrė nauja partija, kuri žada ginti žmonės ir palikti tiems žmonėms teisę į jų kūnus. Visai pabaigai noriu atkreipti dėmesį. Europos parlamento rinkimuose balsuokite už darbo žmonių gynėjus. Ta derėtų žinoti visiems. Jūs tik įsivaizduokite, kas būtų, jei Lietuva išrinktų 11 Blinkevičiųčių. Baisu pagalvoti, kaip mūsų klestintis senasis žemynas dar labiau suklestėtų. Medikai mus lydi nuo pat gimimo iki pat išėjimo. Ačiū jums visiems. Pagarba didžiulė. Gerbiamieji,
Birželio 9 dieną rinkimai į Europos parlamentą. Visi turbūt mes žinome. Ir nuskambėjus ES gimnui, odė džiaugsmui, aš labai prašau išklausyti kreipimosi sveikinimo mūsų Europos socialdemokratų, kandidato Europos komisijos pirmininkus Nikolia Šmito. Tai yra tas žmogus, kuris visa dvasia, visais savo veiksmais yra už socialinę Europą, už žmonių gerovės, už gyvenimo kokybės stiprinimų. Taigi, Nikolia Šmitas. Dear friends from Lithuania, labas rytas. It is my pleasure to address you on this important occasion. Thank you all. Ačiū dar kartą Nikolia Šmitui. Iš tikrųjų, birželio 9 dieną visi vieningai ir tik už socialdemokratus, už žmonės, už žmonių gyvenimo kokybės gerinimą ir už mūsų saugumo stiprinimą, saugumo visom prasmėm. Taip. Iki pasimatymo. Arba arrivederci, kaip sako italai. Būkit laimingi, brangus Lietuvos gyventojai. Skiepai saugus ir naudingi. Vakcinos Lietuvoje jau išgelbėjo nuo mirties ir apsaugojo nuo sunkios ligos tūkstančių žmonių. Pasiskiepykite. Aš ir mano šeimos nariai netrukus skiepysimės trečiu skiepu. Labadiena Lietuva. Mėly bendražygiai, brangi Lietuva. Ačiū, kad šiandien esame šioje simbolinėje vietoje. Čia Lietuvos širdyje ir valstybės šimtmečio akivaizdoje pirmiausia norėčiau padėkoti jums visiems. Tie, kurie siuntė žinias, tie, kurie kvietė mane balotiruotis. Tūkstančiai žmonių, kuriuos pažįstu ir kurių nepažįstu. Iš Lietuvos ir už jos ribų. Ačiū Jums už Jūsų nuoširdų, šiltą, ryštingą kvietimą man dalyvauti prezidento rinkimus. Per pastarosius 20 metų aš gyniau Lietuvos interesus, būdamas Lietuvos Respublikos vyriausias derybininkas dėl stojimo į Europos Sąjungą. Šalies ambasadorius Jungtinėse Amerikos valstijose, Didžiojoje Britanijoje. Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministras, dirbau Europos Sąjungos ambasadoriumi Afganistane ir Rusijoje. Dabar grįžau į Lietuvą tam, kad būčiau kiekvieno Lietuvos žmogaus ambasadoriu. Aš nusprendžiau, dalyvausiu Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose. Įsipareigoju būti Lietuvos žmonių ambasadoriumi jūsų prezidentu. Už mūsų viltis, mūsų istorinės galės paveldėjimo simbolis. Simbolis išmintingos politikos, kurią visais laikais buvo kuriama mūsų valstybė. Nuo Mindaugo karūnavimo laikų
iki Lietuvos nepriklausomybės signatarų pasirašiusių deklaraciją. Įsisąmoninau, kad mes, Lietuva, niekada neturėjome daugiau iečių, kardų ar šautuvų. Mes turėjome išmintingus vadovus. Mes turėjome žmonių valią kurti savo valstybę. Valią, kurios nesulaužė okupantai, kurią už savo žmonės kovojimo miškuose, meldinės Sibiro platybėse ir nepabūgė nieko du kart atkūrėme Lietuvos valstybę. Būtent išmintis ir valia ir iš jo kilantis išradingumas, atkaklumas bei darbas vienoje komandoje padėjo mums įgyvendinti ir pagrindinį mūsų atkurtos nepriklausomybės siekį – tapti ES ir NATO nare. Išnaudojame mūsų genuose užkoduotą lietuvybės kodą, kurį vadinu laiminti Lietuva. Išminti, viltį ir valią, nenuleisti rankų, tikėti, kovoti, sunkiai dirbti ir galiausiai laimėti. Po šios pergalės turėjo sekti proveržis. Per dešimtmetį svajojome pasiekti ES valstybių pragyvenimo lygį. Bet taip neįvyko, nes mes sustojame, praradome kryptį, o pagaliau pradėjom prarasti ir viltį. Ar jūs pamenate, kada paskutinį kartą prezidentas pakvietė prie vieno stalo susėsti visų politinių partijų lyderius, kad būtų prisimta atsakomybė už valstybės ateitį ir skaudžiausių problemų sprendimą? Kada susiskaldžiusią Lietuvą bandyta sutelkti? Kai žmonės apnikęs abejingumas ir neteisybės jausmas, kai tuštėja mūsų miestai ir kaimai, o savo šeimą prie vieno stalo geriausių atveju sugeba surinkti tik kartą metus. Mes nebeturime krypties. Mes neturime strategijos, kuo norime būti, ką turime daryti, kaip sugražinti žmonės Lietuvai. Mes sutrikę stebime valdžios rietinas ir politikų korupcijas. Mes stovime vietoje. Mes tiesiog pralaimime. Žmonių gyvenimo nepraturtina valdžios pasakojimai apie drastiškai augančios atlyginimus ir būsimą rojų. Nėra drąsos pasakyti, kad dabartinis Lietuvos augimas yra netvarus ir neteisingas. Nėra noro ir gebėjimo ieškoti kelio, kuriuo artimiausius 20-30 metų eis mūsų tėvynė Lietuva. Šiandien, kaip žinome, Lietuvos ekonomika didžiąja dalimi auga dėl mūsų vidaus vartojimo. Kyla kainos, žmonės išleidžia daugiau. Bet pažiūrėkime, per 14 metų Lietuva taip ir nesugebėjo priartėti prie vakarų valstybių pragyvenimo lygio. Kainomis pasivijome, bet pensijų ir atlyginimų atotrūkis išlieka milžiniškas. Todėl, kad nežinome, kur link norime eiti. Leidžiame savo prabangą skirstyti resursus pagal politinius vėjus, niekam už tai neprisimant asmeninės atsakomybės. Neturime aiškių tikslų, ką padaryti, kad orus gyvenimas ir gerovė tektų ne dešimtadaliui patogiai įsitaisysių žmonių, o jums ir mums visiems. Kad mokesčių sistema taptų socialiai teisinga, o už tai atsakingos institucijos ir politikai nelenktyniautų vien tik savireklamos biudžetais. Gėda klausyti apie 2,5 miestų Lietuvą, kai turime visas galimybes sukurti 10 stiprių apskričių į valstybės kūrimą susitelkusią visą Lietuvą. Ne per padriką, o per išmintingą resursų paskirstimą ir ne į asfaltą ir trinkeles, o į Lietuvos žmonės. Per galimybės paversti Lietuvą patrauklę šalimi užsienio investuotojams,
ir ne dviejose, trijose miestuose, o visoje Lietuvoje. Mes galime paversti regionus išmaniais, kryptį turinčiais ekonominiais centrais. Mes galime ir turime kurti aukštos pridėtinės vertės kūrimą orientuotą saugią Lietuvą. Todėl mums labai svarbi vertybinė, išmintinga ir nacionaliniais interesais grįsta Lietuvos užsienio politika. Tai ypač svarbu sunkiai prognozuojamame pasaulyje, kurio šiuo metu mes gyvename. Svarbiausia tai Lietuvos žmonių saugumas ir gerovė. Supraskime ir įsidėmėkime elementarią tiesą. Niekas kitas, bet pirmiausia mes patys ginsime savo šeimą ir valstybę. Gyvendami ant hibridinio karo fronto linijos ir stebėdami galios pokyčius tarptautinėje politikoje, kur niekas nebegali būti tikras, kas nutiks rytoj. Todėl turime labiau stiprinti gynybą, siekti nuolatinio NATO pajėgų buvimo regione, investuoti į gynybinius pajėgumus ir Lietuvos kariuomenę. Bet svarbiausia yra investuoti į mūsų stipriausią ir svarbiausią skydą – lietuvybę. Jos pagrindu ugdyti mylinčią laisvę, sumanę ir išmintingą jaunąją kartą, puoselėti lietuvių kalbą, tradicijas, kultūrą, bei stiprinti pasaulio lietuvių ir Lietuvos draugų ryšius visame pasaulyje, nuo rytų iki vakarų. Apsisprendžiu. Esu pasiruošęs visomis jėgomis, žiniomis ir tikėjimu dalyvauti Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose. Sveikata ir gyvybė.